šiandienos rungtynėms teko amerikiečiui Džordžui Tomui Toliveriui iš Jungtinių Amerikos valstijų NBA teisėjas ir žinoma aikštės šeimininkui Nikui Pitsauskui iš Graikijos. Komandos dar turi keletą akimirkų apšilimui, 3 minutės, na o aš dar kartą noriu pasidžiaugti, štai Jugoslavijos krepšininkai, visi krepšininkai jūsų ekranuose. Dar kartą noriu pasidžiaugti, galbūt tik dabar pradedate žiūrėti transliaciją iš Atėnų, kad geriausių Europos čempionato krepšininkų praktiškai dviem balsiai galima sakyti taip, 148 balsavusių žurnalistų. 140 balsų atiduota už Arvydą Sabonį, kągi tikrai puiku ir itin puiku, kad antrasis taip pat lietuvis Šarūnas Marčiulionis 133 taškai. Taigi išeina jau į aikštę, jūs matote jugoslavus, o išeina į aikštę Lietuvos startinis penketukas Marčiulionis, Sabonis, Kurtinaitis, Slukminas ir Artūras Karnišovas. Na, šiek tiek neramina Artūro Karnišovo būtent. Pamenate epizodą, kuomet jis nukritęs už veido susiėmęs gulėjant žemės. Artūras sakė, kad praktiškai 20 sekundžių buvo praradę sąmonę ir tai gana stipriai jį paveikė ir šiandien jaučiasi šiek tiek sugniuždytas, tačiau viskas turi būti gerai, spragti aparatą ir pirmoji ataka pradeda Lietuvos rinktinė. Na ir jugoslavai, Bodiroga numeris 4, 5 numeris Danilovičius, 8 Paspalis, 10 Džordževičius ir 12 numeris Divasas. Na aš nežinau, jūs girdite ar ne, bet visa salė skanduoja nelisvėj, nelitaujant, bet Lietuva būtent taip, kaip tarėme. Mes taip pristato mūsų komandą ir varžybų sekretoriatas, informatorius už stalelio. 40 sekundžių sužais ir pirmuosius du taškus pelno Bodiroga. Šarūnas Marčiulionis su kamoliu. Artūras Karnišovas. Ir dar kartą praranda mūsiškiai kamolį Džordževičius. Atmeta Danilovičiui ir dar du taškai, taigi 0-4, kol kas 4 taškais pralaimime. Šarūnas Marčiulionis duoda Artūrui Karnišovui. Na, aplinkui veikia visi televizoriai, visi praktiškai komentatoriai pradeda transliaciją, taigi 122 šalis. Tiek buvo paskelbta, mato šį Europos čempionatą ir aš tikiuosi, kad visas pasaulis praktiškai žiūri Europos čempionato finalu. Žarko Paspalis prasižengė pirmąjį kartą. Pusantros minutės sužaista. Darius Lukminas gražina kamuolį aikštę, atiduoda Marčiulioniui, šis Kurtinaičius. Ir Rimo Kurtinaičio 3 taškis, pirmieji mūsų rinktinės taškai 3-4. Vienu tašku pirmauja Jugoslavijos krepšininkai. Džordževičius, šalia jo Lukminas. Vėl Džordževičius nori atiduoti Divasui. Divaso taiklus metimas 6-3 priekyje Jugoslavai. Kurtinaitis duoda Arvydui Saboniui. Na ir pražanga, baudžiamas Bodiroga, tai pirmojo pražanga šios dienos rungtynėse. Lukminas gražina kamuolį aikštę, atiduoda Marčiulioniui. Šarūnas veržiasi pro galinę liniją, nepavyksta ir praranda mūsiškiai kamuolį. Jugoslavai pradės ataką. Na, o šniūrais galima sakyti taip, aplinkui visur vaikšto policija. Tikrai labai daug įtampos emocijų čia Olympic Stadium sporto rūmose ir visa salė palaiko Lietuvos rinktinę. Bodiroga.
prieš tai prasižengė Šarūnas Marčiulionis. Pirmoji mūsų rinktinės pražanga, pirmoji Šarūno pražanga šios dienos rungtynėse. Ir Bodiroga ant baudų metimo linijos. 6-3 priekyje Jugoslavai, 7-3. Sužaistos pirmajame kėlinyje Rimas Kurtinaitis atiduoda Arvidui Saboniui, šalia Vladė Divasas. Lukminas. Arvidas Sabonis po krepčiu. Ir du taškai. 5-8. Po Arvido Sabonio taiklaus metimo pirmauja trim taškais Jugoslavai. Džordžievičius. Prasižengia Darius Lukminas. Aišku, teisėjo Toliverio gestas, dar Lukminui skiriam asmeninė pražanga, štai mėgino Darius išmušti kamuolį iš rankų Džordžievičiui ir stumtelėjo Jugoslavijos komandos žaidėją Paspalis, atiduoda kamuolį Džordžievičiui. Paspalis! Paspalio taiklus metimas. 5 priekyje Jugoslavai. Marčiulionis su kamuoliu, Šarūnas veržėsi po krepšį, atmeta Parnišovui. Ir kasgi baudžiamas pražanga. Štai Vladė Divasas baudžiamas asmeninė pražanga. Metimas įskaitytas ir dar lietuviams atitenka. Marčiulionis atiduoda Karnišovui. Netaiklus Artūro metimas, o kamuolys kovoja Divasas. 3-2 pabėga Jugoslavai. Prasižengė Rimas Kurtinaitis. Pirmoji Rimo pražanga šios dienos rungtynėse ir Bodiroga gražina kamuolį į aikštę. 3,5 minutės sužaistos pirmajame kėlinyje. Džordžievičius su kamuoliu atiduoda Bodirogai. Po krepšiu Divasui. Palio atiduotas kamuolys ir pražanga. Nejaugi tai Arvidas Sabonis baudžiamas pirmą asmeninę pražangą. Kol kas yra šiek tiek spragų gynyboje. 10-7 pirmauja Jugoslava ir Divasas meta dar baudas. Prašau, Paspalis meta baudas. Divasas jam atidavė kamuolį po krepšiu ir Paspalis. Pirmasis metimas netaiklus. Dušanas Ivkovičius paploja, parodo, kad nieko tokio. Taigi Paspalis meta dar vieną baudą. Vėl netaiklus metimas ir kam atiteks kamuolys? Jugoslavai pirmieji suskumba prie kamuolio. Džordžievičius atiduoda kamuolį Danilovičiui. Šis Paspalius. Džordžievičius. Divasas. Sabonis blokuoja metimą. Puola prie teisėjo. Puola visi Jugoslavai. Parodo baudžiamas Divasas. Štai prieina jis prie teisėjo iš Graikijos. Nikas Opipsilkos. Vėl girdite Lietuva, Lietuva skanduoja visą Graikiją susirinkusią Olympic Stadium sporto salėje. Rimas Kurtinaitis meta baudas. 4 minutės sužaistos. Netaiklus Rimo metimas, na. Nieko tokio, kitą metimą žinoma pataikys. Viskas kol kas gerai. 8-10. Du kartus Europos čempionatuose žaidėme ir du kartus aukso medalį. Ir šiame čempionate po 30
devintų metų pirmą kartą vėl mūsų vyrai finale. Kągi, fantastika, puikus rezultatas. Tikėsimės, kad sėkmė lydės mūsų vyrus ir čia finale. Marčiulionis atmeta Kurdinaičiui. Netaiklus rimo metimas ir Einikis pasirodęs aikštė, neatkovoja kamuolio. Džordževičius. Taiklus Džordževičiaus metimas 2.12.8. Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Agi puikų startinę mūsų komandos penkete, du geriausi Europos čempionato žaidėjai. Sabonis, Marčiulionis. Karnišovas! 11-12. Penktai tašką pelno Artūro šios dienos rungtynėse. Jugoslavai. Džordževičius niekieno neginamas, praktiškai nespėjo Šarūnas pakelti rankos, nepelno tritaškio. Ir Šarūnas taikliai Marčiulionis atakuoja krepšį 14-12. Dviem taškais jau priekyje Lietuvos rinktinė. 75% tritaškių, 4 mesti, 3 pataikyti. Džordževičius šalia jau Marčiulionis. Podiroga. Ir Artūras Karnišovas baudžiamas asmeninė pražanga. Keitimas Jugoslavijos komandų aikštėje. 13 numeris Zoranas Savičius, PAOK komandos žaidėjas. Bodirogos metimas netaiklus. 3-2 Bodirogos pataikymus iš baudų metimo linijos. Ir antrasis metimas taiklus. Beveik 6 minutės sužaistos pirmajame kėlinyje. 13-14 priekyje lietuviai. Sabonis su kamuoliu, Marčiulionis. O Šarūnas veržėsi po krepčiu ir nutaškai. Tas toks ryštingas prasiveržimas, atrodo, niekas negalės sustabdyti Šarūno Marčiulionio. Ir priekyje 3 taškais lietuviai. 16-13 pirmauja mūsų vyrai. Džordževičius atiduoda kamuolį Bodirogai. Danilovičius atmeta Savičiui. Divasas. Netaiklus metimas ir Karnišovas pirmasis užkumba prie kamuolio. Vėl Šarūnas Marčiulionis lietai valdo kamuolį. Einikis vienas po krepšį ir nutaškai. Taigi 18-13 priekyje lietuviai. Pirmaujame 18-13 ir kamuolį aikštę gražina Jugoslavai. 6 minutės 40 sekundžių sužaista pirmajame kėlinyje. Džordževičius su kamuolį atiduoda Bodirogai. Savičius. Vėl Džordževičius. Divasas šalia jo Einikis ir Kurtinaitis. Džordževičius, na, labai gerai pagalba ateina Kurtinaitis ir Džordževičius nespėja. Rimas Kurtinaitis prie Džordževičiaus, o šis švelnina skirtumą 16-18. Na, per minutės pertraukėlė vėl visa pilnutėlė sporto salė skandavo Lietuva, Lietuva. Sabonis atiduoda Kurtinaičiui. Na, pavyksta Rimui pagauti kamuolį. Einikis atiduoda kamuolys. Ir kas? Gintaras Einikis. Labai reikalinga, kad padėtų Saboniu, Karnišovui, Kurtinaičiui, Marčiulioniui, kurie pelno liuto dalį taškų, padėtų dar daugiau žaidėjų. Labai džiugu, kad tai šiandien daro, kol kas daro Gintaras Einikis. Bodirogas kamuoliu. Šalia jo Karnišovas, Savičius stato užtvarą, keičiasi.
Karnišovas su Saboniu žmonėmis ir nuo Arvido Sabonių kojų kamuolys iššoka į užribį. 20-16 pirmauja Lietuvos rinktinė. Kotirogą atiduoda kamuolį Džordževičiui. Savičius. Džordževičius. Divasas. Eininkis gina Divasą ir šalia viena akim žiūri, matosi Sabonis, štai jis laiku sustupo. Eininkis pagalba, puikiai gynyba ir kontrataka. Stabdo Marčiulionis kontrataką, nepavyko. Tikrai neveltui sakoma, kad Arvidas akis turi pakaušyje. Kurtinaitis. Nepavyksta Arvidui. Kištelį atrodo ranką, galėjo pataisyti metimą, tačiau Savičius atkovoja kamuolį. Džordževičius. Išvirtos deda Predragas Danilovičius. Bolonijos Bakler komandos žaidėja. 20-18, pirmaujame dviem taškais. Marčiulionis. Einikis. Netaiklus Einikio metimas, vis tik Divas atsišmuša kamuolį aikštę. Bodiroga šalia jo Artūras Karnišovo, suspėja Artūras sustabdyti Bodirogą. Priekyje vienu tašku Jugoslavai, 21-20. Man nereikia duoti mesti Džordževičiui, kol kas jis šiandien pataiko. Iš trijų du pataikė tritaškių. Ir pražanga baudžiamas Savičius. Minučių 35 sekundės lieka žaisti. Artūras Karnišovas atiduoda kamuolį Saboniui. Rimas Kurtinaitis. Artūras Karnišovas veržiasi pro galinę liniją ir Bodiroga nesuspėjęs užstoti galinės linijos, sukerta Artūrui per ranką. Štai dar kartą šitai kodas korpusu stumia Karnišovo Bodiroga, taigi jam pražanga ir keitimas. Lietuvos rinktinė aikštelėje pasirodo Valdemaras Komičius, kuris keičia Rimą Kurtinaitį. 21-21 Jugoslavai. Komičius duoda Šarūnui Marčiulioniui. Komičius. Na gal... Įpusėja pirmasis kėlinys, 10 minučių sužaista kėlinyje, Bodiroga su kamuoliu atiduoda Savičiui. Arvidas Sabonis galina toli išėjęs iš baudos aikštelės. Divasas veržiasi po krepšių ir prasidengia Gintaras Einikis, greičiausiai baudžiamas pražanga, taip kilsteli ranką Gintaras Einikis, jam skiriama asmeninė pražanga. Pirmoji Einikio pražanga šios dienos rungtynėse, taigi Vladė Divasas prie baudų metimo linijos. Divasas kol kas pelnė du taškus. Laimėj netaiklus Divaso metimas, vis pirmaujame vienu tašku, 22-21. Ir keitimas Jugoslavijos komandoje. Į aikštę išeina Zeliko Rebraka, 23 metų Partizano komandos žaidėjas, 2 m11 cm, kuris keičia Vladę Divasą, aukščiausią Jugoslavijos komandos žaidėją, 2 m12 cm Divaso ūgis. Karnišovas atiduoda Gintaru Einikiui, šis Marčiulioniui. Dar vienas taiklų Šarūno metimas, 24-22.
Kol kas neblogai viskas klostos ir tikrai atrodo, kad iš čia matosi kupinos ryšto mūsų krepšininkų akis. Ir aš tikiuosi, kad viskas bus gerai. Komičius prasižengia pirmąjį kartą. Štai dar kartą Einikis ir Komičius. Džordževičiaus Komičius pirmasis sukerta per rankas. Danilovičius. Savičius imituoja prasangą prieš Gintarą Einikį. Danilovičius. Ir sukerta per rankas. Kasgi baudžiamas pražanga? Marčiulionis, mačiau, kėlė viršų ranką Gintaras Einikis, bet Marčiulionis baudžiamas asmeninė pražanga. Ir vėl keitimas Lietuvos rinktinėje. Rimas Kurtinaitis sugrįžta į aikštę. Na, lyg tai pažanga vis tik buvo įskaityta Gintaru Einikiu, taip jau užsidegė švieslentėje. Einikio antroji pražanga, o Šarūnas Marčiulionis turi vieną pražangą. Ir taiklus Danilovičiaus metimai. Vienu tašku pirmaujame 23-24 Komičių su kamoliu. Karnišovas. Einikis stato užtvarą. Sabonė žmogus. Karnišovas. Puikus kaplis. Na, labai sėkmingai šiandien žaidė Artūras, kai beje ir visą šį čempionatą. Na, reikia pasakyti, kad net trys mūsų krepšininkai pirmauja pagal pelnytus taškus. Antras Karnišovas, trečias Sabonis, ketvirtas Marčiulionis. Kągi, tai tikri mūsų komandos lyderiai. Tris taškus pelno Pedragas Danilovičius. Aštuntasis Danilovičiaus taškas šios dienos rungtynėse ir vėl lygų 26-26. Kurtinaitis. Ir puolime prasižengė pats Rimas Kurtinaitis. Teisėjai iš Jungtinių Amerikos valstijų Toliverio gestas. Kurtinaitis baudžiamas antra asmeninė pražanga. Štai dar kartą Danilovičius užstojo kelią, Kurtinaitis šiek tiek alkūnė pats sumėsi žmogų. Na ir, žinoma, dabar operatoriai gaudo Vladę Divacą, kuris sėdė ant atsarginių žaidėjų solelio. Kodiroga atiduoda Danilovičiui. Dar vienas Džordžėvičiaus taiklus metimas ir vėl minutės pertraukėlė. 29-26 po Džordževičiaus dar vieno taiklaus tritaškio priekyje jau Jugoslavai. 11 taškų jau pelnė Džordževičius ir jis pataiko šiandien išties gerai iš 4-3 tritaškiai ir 1-1 tritaškiai. Reikia neleisti šiam krepšininkui atakuoti bent jau už 3 taškų zonos, tačiau mūsų gynėjai suskumba į pagalbą priekiniai linijai, lieka laisvas Danilovičius ir nedvejodamas taikliai metai krepšį. Iš viso iš 7-4 pataikyta Jugoslavijos tritaškių, o lietuviai 5-3, taip pat neblogas pataikymas. Tačiau vienintelis praktiškai Džordževičius kol kas labai taikliai meta, reikia kuo arčiau ginti šį žaidėją. Rezultatyviausias 11 taškų, Danilovičius 8 taškai. Einikis atiduoda kamuolį Marčiulioniui. Einikis atiduoda dabar vėl Kurtinaičiui. 10 sekundžių lieka atakai, Sabonis po krepšiu. Įskaitytas turėtų būti metimas. Taip, metimas žinoma įskaitytas. Štai dar kartą šis epizodas. Ir pražanga baudžiamas Vladė Divacas. Trečioji jo pražanga. Kągi, kol kas neblogai viskas klojasi. Divacas jau prasižengė 3 kartus. Ir vėl lygų 29-29. Džordževičius su kamoliu. Neskubėdamas Džordževičius eina į mūsų komandos aikštelės pusę. Duoda Danilovičiui. Savičius mėgina ištraukti Arvydą Sabonį, kuo toliau iš baudos aikštelės. Divacas. Vėl Sabonis padeda
padeda Einikius. Ir nepavyksta, nors krenta Artūras Karnišovas, nepavyksta sugrėsti kamulio. Ir netaiklus Bodirogo smetimas, tačiau pats atskovoja kamulio. Ir kamgi pažanga. Rimas Kurtinaitis baudžiamas asmenė pražanga. Ir čia pat Divasa keičia Zelko Rebraką. Partizano komandos 23 metų vidurio polėjas, o baudas meta Bodiroga. 5 taškus pelnė šis krepšininkas. Iš 5-4 pataikė šiandien baudas ir iš 2-1-2 taškį. Taip tvirtai ryštingai atsistojęs prie baudų metimo linijos 22 metų Dejanas Bodiroga, Milano Stefanelo komandos žaidėjas, vėl išveda į priekį Jugoslaviją 31-29. Arvidas Sabonis su kamuoliu atiduoda Rimui Kurtinaičiui. Karnišovas, Einikis ir du taškai lygų, vėl lygų. 31-31. Teisėjai ramina Jugoslavijos komandos gerbėjus tribūnose. Na, o mūsų gerbėjai, mūsų komandos fanai atvykę iš Lietuvos. Dar vienas Džordžijos tritaškis. Na, ketvirtas taiklus tritaškis. Tikrai reikia neleičiam krepšininkui mesti. Na, o kur mūsų komandos gerbėjai įsiskirsia, kur mūsų tautiečiai, pasakyti praktiškai neįmanoma, nes kaip jau minėjau, visa salė skanduoja Lietuva, tarp jų yra ir lietuviai, nebent pagal kepuraitės ir baltus marškinėlius galima atskirti. Rezultatas lygus. 10 taškų pelnė šiandien Šarūnas. Na ir puikiai pataiko. 2-2 tritaškiai, 2-2 tritaškiai. Taigi yra 100% ir pirmą metą baudos metimą. Na tikrai mūsų vyrai ir Sabonis ir Marčiulionis neveltų renkami geriausiais Europos čempionato žaidėjais. Tikrai jie čia atrodo taip gerai, kaip atrodo, kad niekada neteko matyti jų žaidžiant. Na ir vėl Džordževičius paliekamas, niekieno neginamas. Na, penktąjį tritaškį pelno Džordževičius. Ir dar puolime baudžiami pražanga lietuviai Šarūnas Marčiulionis. Kas galėjo tikėtis, kad Džordževičius šiandien bus toks taiklus. 6 mesti, 5 pataikyti, 3 taškai ir keitimas Lietuvos rinktinėje. Gvidonas Markevičius pasirodo aikštėje. Rimas Kurtinaitis kėdasi kiek pailsėti. Štai Gvidonas jūsų ekranuose. Ir Bodiroga sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Jo vietoje Saša Obradovičius. 5 minutės, 15 sekundžių lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, jeigu geriau ginti Obradovičių, Gvidonui Markevičiu tikrai sunkus uždavinys, na, negalima pataikyti, taip visą laiką 5 tritaškius užmetė. Gal jau pakaks, tačiau dabar taikliai atakuoja Danilovičius, 5 taškai pirmauja Jugoslavai, 39-34, Marčiulionis su kamuoliu. Ir Jugoslavai reikia pripažinti šiandien žaidžiai išties geriau. Šarūnas švelnina skirtumą 36-39. Iš viršaus deda Predragas Danilovičius. Ir vėl minutės pertraukėlės prašo Lietuvos rinktinė. Taigi 41-36, na ir išdrįsiu pasakyti, kad Jugoslavai šiandien žaidžia taip gerai, kaip nežaidė nei vienerės rungtynės čia Europos čempionate. Gvidonas Markevičius gražina kamuolį į aikštę. Nors mūsų krepšininkai taip pat pataiko gana neblogai, tačiau Jugoslavai meta 73%, 26-27% tritaškius.
aiškių. Tikrai sunku gintis, kai toks pataikymo procentas ir man atrodo, kad mūsų komanda ginasi gana neprastai. Keletas buvo gal epizodų, kai buvo šiek tiek pavėluota gynyboje, tačiau iš principo gynyba yra neprasta. Na, bet jugoslavai šiandien pataiko viską. Prasižengė Rebraka. Pirmojo pražanga ir Šarūnas Marčiulionis stovi prie baudų metimo linijos. Tasis Marčiulionio taškas. 37-41, 4 taškais pirmauja jugoslavai ir pražanga baudžiamas Gvidonas Markevičius. Pirmoji Gvidono pražanga. Ir Džordževičius stojasi mesti baudų, jau 17 taškų pelnė Džordževičius, 12 įmetė Danilovičius. Na, jau ne pirmą kartą taip atsitinka čia Europos čempionate, keletą kartų minėjo ir Vladas Garasas, kad priekinė linija yra ginama gerai, su ja pavyksta susidoroti, tačiau taškus daro gynėjai. Atsitraukė žaidėjai, taigi ir šiandien Džordževičius 18 taškų, Danilovičius taip pat toliau rungtyniaujantis nuo krepčio, pelnės 12 taškų. Dar viena pražanga, šį tik baudžiamas Zoranas Savičius ir Arvidas Sabonis stojasi prie baudų metimo linijos. Antroji Savičiaus pražanga buvo. Matote, kiek nervų kainuoja šį kovą mūsų rinktinės treneriams, Vladui Garastui ir abiems jo padėjėjams. Rebraka sitraukęs Arvidas nuo šio žaidėjų baudos aikštelę. Po diroga šalia jo Artūras Karnišovas. Rebraka vėl po diroga. Atakai lieka 5 sekundės. 3 sekundės lieka atakai, kągi gal nepavyks jugoslavams pelnyti taškų. Kol kas labai sėkmingai žaidžia gynyboje šią atkarpėlę Lietuvos rinktinė. Ir Bodiroga gražina kamuolį aikštę. Rebraka. Bodiroga. Ne vis tik buvo metimas į krepšį, taigi laikas pradedama skaičiuoti iš naujo. Ir Markevičius sugerta per rankas. Džordževičiui. Taigi antroji Markevičiaus pražanga. Štai dar kartą šis momentas. Ir nesulaikomas Džordževičius vėl prie baudų metimo linijos. Polonijos Filadoro. 28 metų, 85 cm žaidėjas. Šarūnas Marčiulionis. 44-39, 5 taškais pirmauja jugoslavai. Karnišovas atiduoda kamuolį Saboniui. Markevičius. Karnišovas. Ir Karnišovo taiklus tritaškis. 42-44. Taškai skiria komanda. Na, reikia geriau žaisti gynybą ir polime baudžiami patys jugoslavai. Štai Savičius baudžiamas trečia asmeninė pražanga. Niekaip negaliu aš suprasti jų šipsenėlių. Atrodo, kad nei kroatai, nei jugoslavai praktiškai niekada neprasižengė. Nei viena kita komanda taip neapeliuoja į teisėjus, kaip Kroatijos ir Jugoslavijos rinktinės. Ir labai džiugu, kad vakar spaudos konferencijoje pažymėjo visi žurnalistai, kad mūsų rinktinė į aikštę išeina su tokiu ryžtu nugalėti, kokio galėtų pavydėti visos Europos čempionato komandos. Karnišovas duoda kamuolį Šarūnui Marčiulioniui.
Kurtinaitis Einikis. Karnišovas ir Bodirogas stumtelė Artūrą baudos aikštelėje. Trečioji Bodirogos pražanga, taigi Artūras stojasi mesti baudų. Ir keitimas į Jugoslavijos rinktinė vėl Saša Obradovičius aikštėje Berlyno Albos komandos žaidėjas, kuris keičia Dejaną Bodirogą. Dar vienas baudos metimas. Ir 43-44, vienas vienintelis taškelis, na šiek tiek daugiau pastangų gynyboje ir galima persverti rezultatą. Svarbiausia, neleisti mesti Džordževičiui. Tai yra Arvidas Sabonis ateina į pagalbą Rimui Kurtinaičiui. Danilovičius, tai jo Artūras Karnišovas, du rezultatyviausi žaidėjai, Džordževičius, Danilovičius. Pelno Danilovičius, jis pataiko iš 4-4, 2-taškius iš 3-2, 3-taškius. Ir tie pataiklį krepšį atakuoja mūsų krepšininkai. Vėl tie lieka 2-taškai 45-47. Marčiulionis 15 taškų, Karnišovas 13 taškų jau pelnė šios dienos rungtynėse. Vėl Džordževičius atmeta kamuolį rebrakai. Laimėj metimas šį sykį nepasiekė tikslo, dviejų taškų nėra, tačiau prasižengė Artūras Karnišovas ir tai yra antroji jo pražanga šios dienos rungtynėse. O Zeliko rebraka, 23 metų, 9 metrų, 11 centimetrų Partizano komandos žaidėjas meta baudas. Netaiklus, minutė 42 sekundės lieka žaisti iki kėlinio pabaigos. Marčiulionis atiduoda kamuolį Kurtinaičiui. Gyvasis ateina į pagalbą Džordževičiui. Marčiulionis su kamuoliu. Kurtinaitis. Netaiklus Rimo metimas ir kamuolį atkovoja Vladė Divacas. Minutė 15 iki kėlinio pabaigos. Danilovičius su kamuoliu. Duoda Džordževičiui, atakai dar lieka 17 sekundžių ir minutė 5 sekundės iki kėlinio pabaigos. Džordževičius. Radovičius dėl Džordževičius, na negalim lėti įmesti. Laimė šis tik išsisuka kamuolys iš krepšio ir prasideda paskutinioji pirmojo kėlinio minutė. Pražanga baudžiamas Saša Obradovičius, neleidžia įkirsti Artūrui Karnišovui baudos aikštelę, taigi jam pirmoji asmeninė pražanga ir Artūras prie baudų metimo linijos. 13 taškų jau šiandien pelnė Artūras, 2-3 metė, 2 pataikė, 4-3, 2 taškė ir 3-2 baudos. Ir 40 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Džordževičius su kamuoliu. Duoda Danilovičiui. Rebraka dėl Džordževičius. Divatas ir išprūsta kamuolys. Divatas iš rankų lieka 28 sekundės. Net turbūt mūsiškiai dabar laikys kamuolį iki pat pirmojo kėlinio pabaigos. Ir tuomet mėgins pelnyti taškus. Puiki galimybė laimėti pirmąjį kėlinį. 47-48 pralaimėme vieno taško skirtumu. Lieka žaisti 13 minučių sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Marčiulionis su kamuoliu. 4 sekundės ir pražanga baudžiami Jugoslavai. Danilovičius prasižengė antrąjį. Tai dar kartą žiūrėkite, kaip stumė Arvidą Sabonį ir minutės per traukėlės prašo Jugoslavai. Taigi lieka 4 su
pusę sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Na, tablo liktai užsidegė, kad pražanga baudžiamas ne Danilovičius, o Rebrato krepšininkai buvo šalia. Na, vis tik pražanga turbūt įrašyta šiam krepšininkui, tai antroji jo pražanga. Ir vieno taško skirtumų pirmauja, kol kas pirmauja Jugoslavai. Lietuviai turi puikią galimybę išlyginti ir persverti rezultatą. Vladas Garastas, štai matote savo ekranuose mūsų vyrus, labai labai susikaupę mūsų krepšininkai ir tikrai džiugina jų ryštas pergaliai čia Europos čempionate. Taigi 4,5 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Ir prie baudų metimo linijos Arvydas Sabonis. Lygų 48-48. Ir pirmaujame vienu tašku 49-48. Nespės Jugoslavai pelnyti taškų paskutinę sekundę. Kad kamuoliai įsikristų į krepšį, bet pirmąjį kėlinį mūsų laimėjai 49-48 laimi lietuviai. Trukus jau prasideda antrasis kėlinys, į aikštę išeina Jugoslavai ir netrukus ateis lietuviai. Jugoslavai pradeda žaisti tokio sudėties. Penktasis numeris Danilovičius, aštuntas Paspalis, dešimtas Džordževičius, dvyliktas Sivasas ir tryliktas Savičius. Aukština priekinę liniją Dušanas Ivkovičius, Jugoslavijos komandos žaidėjas. Sivasas su 12, Savičius su 9. Taip pradeda Jugoslavai ir laimė vėl kamuolys, pradžioje kamuolys atitenka lietuviams. Karnišovas atiduoda Marčiulioniui. Asmeniškai ginasi Jugoslavijos krepšininkai. Sabonis po krepčiu. Ir 51-48 priekyje Lietuvos krepšininkai. Na, nepaprasto grožio, nepaprasto atkaklumo rungtynės, puikus pataikymas ir tikrai gražus reginys sakė, na ir neblogos, matėte, rungtynės buvo dėl trečios vietos ar Kroatijos, Graikijos. Nepavyksta paimti kamuolio mūsiškiams, nors atrodė nedaug trūksta ir tėvas nesveržėsi po krepčiu. Ir dar pražanga. Metimas įskaitytas, o Artūras Karnišovas baudžiamas trečia asmeninė pražanga. Na, kulminacija tikrai galima sakyti, kulminacija pasiekė Europos čempionatas, nepaprasto atkaklumo finalas. Aplinkui dirba visų šalių komentatoriai, spraksi fotoaparatai. Tikrai vertos rungtynės finalo, turbūt vienos gražiausių rungtynių čia Europos čempionate. Rimas Kurtinaitis su kamuoliu atiduoda Arvydui Saboniui. Atgal Kurtinaičių kamuolys. Sabonis. Netaiklus Arvido metimas. Pats atkovoja kamuolį. Ne visi Arvidas baudžiamas asmeninė pražanga. Susiema už galvos Arvidas. Pamiršti dabar, reikia pamiršti šitą pražangą, jeigu Arvidui atrodo, kad ir nebuvo. Galbūt jos iš tikrųjų nebuvo, tačiau reikia žaisti toliau. Vienu tašku pirmaujame 51-50. Savičius atiduoda kamuolį Divacui. Štai kaip toliai atsitraukė vidurio polėjai. Danilovičius. Paspalis. Džordževičius. Paspalis po krepšiu.
Netaiklus sprendimas, kas atkovos kamuolį, atkovoja Savičius ir pelno pirmuosius du taškus. Priekė Jugoslavai 52-51, Sabonis atiduoda Marčiulioniui. Arvidas kerta po krepšių. Paspalis ateina į pagalbą Divasui ir prasižengia. Turbūt Vladė Divasas, taip ketvirtoji Divaso pražanga. Kągi labai gerai, pagrindinės vidurio polėjas pradėjo ketvirtąjį kartą. Ir žinoma, čia pakeitimas. Zeliko Rebraką keičia Vladė Divasą. Arvidas Sabonis stovi prie baudų metimo linijos. Šios dienos rungtynėse. Lygų 52-52. Ir 13 Arvido taškas vėl išveda į priekį Lietuvos rinktinę 53-52. 2 minutės beveik sužaistos antrajame kelinyje. Džordžievičius su kamuoliu. Štai Divasas buvo ką tik jūsų ekranuose. Rebraka atiduoda Džordžievičius. Savičius prašo kamuolio po krepšiu. Jugoslavai, na, nepaprasto grožio, nepaprasto toklumo rungtynės. Kurtinaitis su kamuoliu atiduoda Dariui Lukminui. Karnišovas, Arvidas Saboniui. Arvidas Saboniui, porą pradai, tai kriptų. Po krepšių Rebraką, galbūt šiek tiek užkabino alkūnę. Štai dar kartą pasižiūrėkime šį momentą. Taip, šiek tiek lietė alkūnė Rebraką Arvidas Sabonis. Ir vėl priekyje Lietuviai 55-54, 2 minutės 30 sekundžių sužaista. Na ir kasgi dabar atsitiko aikštėje? Tiesiog nematau teisėjų sprendimo. Atrodo, kad techninė pražanga baudžiami Jugoslavai. Na, puiku, aiškinasi Džordžievičius su Oliveriu. Prieina prie trenerių, taigi komandinė pražanga, techninė pražanga. Dar kartą šis epizodas ir Artūras Karnišovas stojasi mesti baudas, taigi nesportinė pražanga ir taiklus Artūro metimas 56-54. Ir 57-54, 3 taškai pirmauja Lietuviai, 2 minutės 30 sekundžių sužaista. Ir vėl lietuviams nuo vidurio aikštės atitenka kamuolys. Kągi daugiau nervintusi Jugoslavijos krepšininkai mums būtų tik į naudą. Kurtinaitis. Patrimas atakuoja krepšį ir taiklus metimas 59-54. Šeštasis Rimo Kurtinaičio taško šios dienos rungtynėse 3 minutės sužaistos antrajame kelinyje. Danilovičius veršėsi pro galinę liniją ir Rimas Kurtinaitis neleistinai stabdo Jugoslavą ir prasižengia jau ketvirtąjį kartą. Štai dar kartą šis momentas. Nure Braka sėdė atsarginių žaidėjų solelio. Motiroga šalia jo Šarūnas Marčiulionis. Džordžievičius negalima duoti mesti šiam krepšininkui. Ir kamgi pražanga dabar? Tai Primas Kurtinaitis prasižengė penktąjį kartą. Na, neblogai šiandien žaidė Rimas, iš ties gaila. Pelnė Rimas 6 taškus. Kasgi pakeis Rimą Kurtinaitį, o į aikštę išeina
Saulius Štombergas. Vėl pražanga. Pražanga dar į Lukminų. Štai dar kartą, žiūrėkit, Džordževičius veržėsi po krepšį ir Lukminas stumteli žaidėją. Džordževičius. Na ir vėl taiklus metimas, na tiesiog nesustabdoma. Šiandien yra Džordževičius. 8-6 tritaškių pataikymai. Na, retas taiklumas, tačiau pats Šarūnas Marčiulionis. Vėl pelno taškų 61-57. Marčiulionis pelnė jau 17 taškų šios dienos rungtynėse. Saičius. Arvidas Sabonis gana toli atsitraukėsi baudos aikštelę. Danilovičius duoda kamuolį Bodirogai. Bodiroga. Ir taiklus metimas. Vėl du taškai sužaidus 4 minutės antrajame kėlinyje. Karnišovas kertai baudos aikštelę ir prasiženkė Žarko Paspalės. Antroji jo pražanga ir keitimas Lietuvos rinktinėje. Gintaras Krapikas keičia Darių Lukminą. Na, Krapikas visada sėkmingai žaidžia gynyboje. Kągi jam patikės ginti? Galbūt ką nors iš rezultatyviųjų žaidėjų pasižiūrėsime. Tai mūsų krepšininkė gintis Marčiulionis. Marčiulionis baudžiamas pražanga puolime, trečioji Šarūno asmeninė pražanga šios dienos rungtynėse. Dviem taškais pirmauja Lietuvai 61-59. Bodiroga atiduoda Paspalio šis Džordževičiui. Lietuviams atitenka kamuolys. Žingsniai išmetė kamuolį viršų. Danilovičius nemetė į krepšį, pat pagavo, taigi suprantama, žingsniai. Dviem taškais pirmauja Lietuviai. Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Vėl Lietuva, Lietuva. Aidi visa salė. Sabonis. Netaiklus Arvido metimas. Ir prasižengia jo pražanga ir minutės pertraukėlė. Taigi 4 minutės sužaistos ir 49 sekundžių antrajame kėlinėje. Dviem taškais pirmauja Lietuvos rinktinė. Na, nežinau kaip jums, bet man tiesiog nemalonu žiūrėti Jugoslavijos krepšininkus, kurie visą laiką apeliuoja į teisėjus, galbūt aš kartojosi, bet visą laiką sarkastiška šipsenėlė į veiduose ir atrodytų, jog pražangų jie iš viso nedaro, tačiau teisėjai vis tik kažkodėl juos baudžia asmeninėmis pražangomis, nors jau antrajame kelnė lietuviai prasižengė 6 kartus, 3 kartus prasižengė Jugoslavai. Sabonis. 16-asis Arvido taškas. Na ir vėl aiškus, kaip visame Europos čempionate mūsų komandos lyderiai. Sabonis, Marčiulionis ir Karnišovas. Sabonis 16 taškų, Karnišovas su Marčiulioniu po 17 taškų. Taip, žinoma, Krapikui tenka ginti Džordževičių. Danilovičius. Du krepšininkai šiandien daro, galima sakyti, taip visas rungtynes traukė. Tiesiog Jugoslavijos komanda. Danilovičius 18 taškų, Džordževičius 23. Marčiulionis vėl lygų 62-62. Karnišovas šį tik metimas netaiklus ir atkovoja kamuolį Saulius Štombergas. Šarūnas Marčiulionis. Na, matėte, 6-6 Šarūno pataikymas. Taip, 6-6 dvitaškiai, 2-2 tritaškiai.
Džordžievičius. Reikia šiek tiek padėti, nusisukęs nugaras stovėjo Šarūnas Marčiulionis ir Krapikas buvo priverstas prasižengti. Nelinksmos nuotaikos ir Jugoslavų stovykloje, prieš rungtynes jie atrodė gerokai linksmesni. Taip vakar kruatai, taip šiandien Jugoslavai labai jau savim pasitikė tiek krepšininkai, tiek žurnalistai šiuose abiejose rinktinėse. Na ir dabar kasgi baudžiamas pražanga Artūras Karnišovas. Ir tai jau ketvirtoji Artūro pražanga. Na jau čia visiškai nelinksma. Dviem taškais pirmauja Lietuvos rinktinė ir Džordžievičius meta baudas. Na, galėtų dar kartą pakartoti šį epizodą Graikijos televizijos režisieriai. Ir žinoma, Džordžievičius meta taikliai. 28 metai, metras 85 centimetrai, žaidžia Bolonijos Piladoro komandoje Italija. Karnišovas duoda Krapikui lygų 64-64. Sabonis, Marčiulionis, tai lieka dar 10 sekundžių. Krapikas, na, ryštingiau reikia žaisti. Ir Štombergas, netaiklų Štombergo metimas. Na, tikėti reikia metant į krepšį, nebejoti savo galimybėmis. Na ir kas dabar bus nubaustas? Pražanga. Atrodė, šis ir tikrai atrodė, kad pats turi būti nubaustas. Džordžievičius, tačiau Gintaras Krapikas prasižengė antrąjį kartą. Ir žinoma, iš karto Artūras Karnišovas sėdasi ant suolelio, jo vietoje Gintaras Einikis. Džordžievičius meta baudas. Susiradau statistiką, ankstesnių rungtynių statistiką, kiekgi pelnydavo taškų Džordžievičius. Tai jo rodiklis buvo vidurkis maždaug 13-14 taškų per rungtynes, o šiandien jau 27. Štai pataikymas iš 3 taškų buvo 38, 2.58, na šiandien jis yra nesulaikomas. Šiandien Džordžievičiaus diena, bet ką darysi? Kuo atidžiau reikia žaisti gynyboje. Bodiroga prasižengia ir ketvirtoji Bodirogos pražanga. Dviem taškais pirmauja Jugoslavai 66-64. Krapikas gražina kamuolį aikštę, Šarūnas Marčiulionis, Sabonis, Einikis. Vėl girdisi raginimai, einam, čia jau lietuvių balsai, Marčiulionis, Sabonis, na ir netaiklus metimas ir kyla su kamuoliu. Ramiau, reikia žaisti, techninė pražanga baudžiama, Sabonis. Kągi didžiulė rungtynių įtampa, Marčiulionis priėjęs, rodo kažką teisėjų.
kad mes galime laimėti. Gintaras Krapikas gražina kamuolį į aikštę. 13 minučių 24 sekundės lieka žaisti Marčiulionis. Duoda Karnišovui, Krapiko kamuolys. Sabonis ir Rebraka dabar stumia Sabonis. Trečioji jo pražanga šios dienos rungtynėse. Ir šeštoji Jugoslavijos rinktinės pražanga. Sabonis prie jo Danilo išmeta. Krapikui Marčiulionis su kamuoliu. Dar vienas startas ir abu vidurio polėjai sėsis ant atsarginių žaidėjų solelio. Divasas jau nubaustas 5 pražangomis, Rebraka jau turi 4. Karnišovas, visą salę skanduoja Lietuva, Lietuva ir po to momento tai Arvydas deda iš viršaus. Tiesiog visą salę šaukia Lietuva, Lietuva šoka. Marčiulionis, Artūras Karnišovas su kamuoliu veržiasi pro galinę liniją, atmeta Arvydui Saboniui. Krapikas Marčiulionis suklaidina Džordževičių ir taiklus Marčiulionio metimas. 7-7, 2-taškiai, 2-3-taškiai. Na, neklystame, samasi krepšiniai kartą Šarūnas Marčiulionis ir vėl čia lieka 4-taškai Džordževičius. Atmeta Danilovičius. Sekundžių lieka žaisti ir Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Atiduoda Krapiku, na Gintarai prasiau. Netaiklus Gintaro Krapiko metimas. Jugoslavams atitenka kamuolys, na sugniaužęs kumščius Divasas rodo laikykitės komandos draugams. Jau jisai gali tik padėti patarimais. Na ir matėte, Vladas Garastas prieina prie mūsų komandos. Krašto polėjo Sauliaus Štombergo, na nelengva jam dalė, bet toks krikštas ir padaro krepšininką. Na, o čia taip lieta koja Džordževičius. Na, Džordževičius iš 10 pataikė 8, na ir vėl skirtumas laimė išvelnė. Daugiau kupinį ryšto pergaliai mūsų vyrai po šių teisėjų sprendimo ir keitimas. Sėdasi šiek tiek palsėti Arvydas Sabonis ir Gintaras Krapikas. Juos keičia Saulius Štombergas ir Darius Lukminas. 5 taškais pirmauja Jugoslavai. Na, negalima leisti mėsti. Dar kartą kartoju Džordževičių, reikia ginti, jie galima 33 taškai jo sąskaitoje. Džordževičius, Štombergas šiek tiek aukštesnis žaidėjas, mėgina eiti prie Džordževičius, Bodiroga. Bodiroga netokuoja netaiklį, pirmą tritaškį metį ir pirmo nepataikė. Štombergas atiduoda Marčiulionį šis Lukminui. Karnišovas, Lukminas, Einikis. Šiandien jau pelnė Artūras, 20 Sabonis, 21 Marčiulionis. 10 sekundžių lieka dar atakai. Netaiklus metimas, kasgi atkovos kamuolį. Saulius Štombergas su kamuoliu ir 3 taškai, kasgi buvo dabar.
metė Šarūnas Našys, iki pirmasis Šarūno metimas netaiklus. 8 minutės 20 sekundžių lieka žaisti 3 taškais, pirmauja Jugoslavai. Džordževičius atiduoda Bodirogai. Laiku suskumai pagalba vienas kitam, mūsų krepšininkai tikrai labai sėkmingai žaidžia gynyboje Lietuvos rinktinė. Danilovičius ir blokuoja Gintarės Einikis metimą, na greičiau, greičiau! 3-2 prasidėkė Džordževičius, antroji Džordževičius pažanga. Lietuvos rinktinėje vėl laikštėje Arvidas Sabonis. Viečia teisėjas teiškia žaidėjus, minutės per traukėlės nebus. 3-72-75 pirmauja Jugoslavai. Šarūnas Marčiulionis turi galimybę sušvelninti skirtumą iki vieno taško. 73-75. Vėl vienas taškelis. 7:55 lieka žaisti. Na, nepaprastai gražios rungtynės, tai kartoju nuolat, bet iš tikrųjų jos vertos finalo čia Europos čempionate. Danilovičius atiduoda kamuolį Džordževičiui. Bodiroga. Ir perima kamuolį Saulius Štombergas ir čia pat prie bragas. Danilovičius sukerta jam per ranką. Centroje Danilovičiaus pražanga. Supratimu labai gerai žaidžia Saulius Štombergas. Sėkmingai žaidžia gynyboje. Tikrai labai pasiteisino su žaidėjo išėjimas į aikštelę. Ir jau Saulius Štombergas meta baudas. 8 kartus yra prasižengę Jugoslavai. Šaunuolis Saulius. Lygų 75-75. Ir pirmaujame vienu tašku, 76-75, 7 minutės 30 sekundžių lieka žaisti. Bodiroga su kamoliu. Atiduodo Obradovičius ir Džordževičius. Na ir vėl taiklus Džordževičiaus metimas, na trūksta žodžių. 12-9 pataikė šiandien Džordževičius. Dviem taškais pirmauja Jugoslavai. Lukminas atmeta Štombergui. Ir netaiklus Sauliaus metimas, o kamuolį atkovoja Žarko Paspalis. 6:50 lieka žaisti iki antrojo kėlinio pabaigos. Džordževičius su kamuoliu atiduoda Bodirogai. Bradovičius Bodiroga. Džordževičius. Bodiroga. Na, fantastiškai šiandien iš 3 taškų pataiko Jugoslavai. 21-13, 62%, mūsiškiai 12-5. Tai ir visa pirmavimo priežastis Jugoslavijos rinktinė šios dienos rungtynėse Lukminas. Netaiklus Lukmino metimas, 6 minutės lieka žaisti iki pabaigos. Žinoma, metimas neįskaitomas, o pražanga dabar baudžiami mūsų krepšininkai. Ir Arvidas Sabonis prasižengė 4-ąjį kartą. Dar Lukmina keičia Valdemaras Komičius. Laiko dar gana nemažai, dar Savičius nepataiko, būtų galima laimėti šias rungtynės, dar tik 5 taškai skiria komandas. Na, laimėj ne visų nervai tokie šalti kaip Džordževičiaus, kuris jau įmetė šiandien 36 taškus. Karnišovas
Veržiasi po krepšio Artūras, atmeta Komičius. Na, Komičius tik pasirodė aikštelėje, žinoma, netakos krepšio. Komičius. Sabonis ir Sabonio netaiklus. Tritaškis ir vėl Štombergas atkovoja kamuolį. Na ir čia pat Paulius suklysta prarasdamas kamuolį. Ir Džordževičius. 38 taškai, o sąskaitoje 83-76 pirmauja Jugoslavai. Marčiulionis su kamuoliu. Meta Karnišovui. Ir kasgi baudžiamas pražanga, įsitvenka pražanga, baudžiamas Arvydas Sabonis. Štai žiūrėkite šį momentą. Teisėjas iš Jungtinių Amerikos valstijų skiria Arvydui penktą pražangą. Pirmauja Jugoslavai. Einikis pakeičia Arvydą. 10 sekundžių dar lieka atakai. Džordžiavičius su kamoliu. Savičius po Droga. Droga veržiasi po krepšių ir kas gėtkovo kamolį? Šarūnas Marčiulionis. Na, greičiau. Pavyksta kontrataka ir Komičius. Valdemaras Komičius pelno 3 taškus. Vėl lieka 4 taškai. 79-83. Štai ką lemia patirtis. Tokiu momentu drąsiai imasi žaidimo ant savęs Valdemaras Komičius ir pelno 3 taškina. Dar porą takėlių gynyboje ir galima kautis su Jugoslavais, nors Arvydas ir sėdi jau ant atsarginių žaidėjų suolelio. Botironga. Netaiklus metimas ir nuo kieno rankų, nuo Paspalio rankų kamuolys išrieda. Uždėbi vis tik baudžiamas pražanga. Ir kasgi dabar baudžiamas asmeninė pražanga? Paspalis tai baudžiamas asmeninė pražanga. Keturios minutės, 4 sekundės lieka žaisti ir Gintaras Einikis meta baudas. Lieka 3 taškai, 80-83. Du taškai ir 4 minutės. Džordževičius. Modiroga. Vėl Džordževičius. Savičius. Po krepšių kamuolys Paspaliu ir prasidengia mūsų krepšininkai. Gintaras Einikis kelia viršų ranką. Štai dar kartą Einikis į pagalbą. Ir baudžiamas asmeninė pražanga. Paspalis laisvas praktiškai kirto prie pat lentos. Matėte, Arvydas sunku, žinoma, dabar nesuvokiamas jausmas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Nieko negaliu padėti savo komandai. Trys taškai skiria komandas. 84-81 pirmauja Jugoslavai. Karnišovas, Marčiulionis. Šarūnas veržiasi po krepšių. Ir tu taškai vėl. 83-84. 3 minutės 24 sekundės. Na, dar truputėlį gynyboje. Džordževičius atiduoda kamuolį Bodirogai. Takai lieka 13 sekundžių, na, kol kas neblogai. Tik neduoti mesti Džordževičių. Užtvarėm Sato Savičius, Bodiroga, na ir Obradovičius. Taikliai atakuoja krepšį. 3 taškai,
87, 83. Einikis! Sužinkluoja Gintaras Einikis. Ir Vladas Garastas, manau, sekundžių, situacija darosi gana komplikuota, 87-83 priekyje Jugoslavai. Na, teisėjavimas šiandien sukėlė bejonių abiejose pusėse, pradžioje atrodė, kad tik Jugoslavai nepatenkinti teisėjais, paskui matėme, kaip temperamentingai jų sprendimus reagavo ir Lietuvos rinktinė. Tačiau žaisti dar galima, 4 taškai, 50 sekundžių, tai nėra iš tikrųjų daug. Nereikia atsiminti, kad pergalė šiandien užtikrintų teisę žaisti kito Europos čempionato finale. O tai, žinoma, yra labai daug, nes jeigu Arvidas išvyks rungtyniauti į Portlendą, patekti į Europos čempionato finalius, žaisti su gana pajėgiamis komandomis išties bus nelengva. Mūsų vyrai dar kartą įrodo, kad tai tikrai yra viena geriausių komandų Europoje. Ir tokio ryšto laimėti, kaip nuolat pabrėžia visi žurnalistai, turi tikrai mažą komandų čia kaip mūsų rinktinė. Taigi prasideda lemiamos paskutinės minutės. Ir dabar pražanga puolime baudžiamas Džordževičius. Matote, kaip reaguoja į tai Džordževičius. Įvato reakcija irgi ant atsarginių žaidėjų solelio aiškia. Štai dar kartą šis epizodas. Komičius duoda Karnišovui. Reikia ryštingiau nebėra Arvido. Reikia imtis iniciatyvos į savo. Pražanga.
Tai antroji jo asmeninė pažanga. Na, aš tiesiog neįsivaizduoju, kaip galima žaisti rungtynės, kai bus tokia nervinė įtampa aikštelėje. Na, sunku išnekėti, sunku ką nors sakyti. Matote patys mūsų vyrų veidus. Paspalis taikliai meta baudas 90-83. Patys Arvidas, nenoriu tiesiog sakyti nieko. Visas savo jėgas, visas savo galimybės, ką galėjo atidavė Arvidas. O, Šarūnas Marčiulionis dar taikliai meta, lieka 4 taškai, na vėl sužipa viltis, minutė 45 sekundės. Bodiroga su kamuoliu, kalėjo Saulius Štombergas, na, šiek tiek 15 sekundžių lieka atakai. 13 sekundžių. Štai matote, kaip pasiaukojantys žaidžia mūsų vyrai. 2 taškus pelno Sašo Bradovičius. 92-86 priekyje Jugoslavijos rinktinė. Marčiulionis. Netaiklus šįsik Marčiulionio tritaškis ir lietuviams atitenka kamuolys. Aiškiai parodo Jugoslavijos rinktinės treneris Dušanas Ivkovičius, kad lietuviams atitenka kamuolys ir Džordžievičius prasižengia. Minutė 9 sekundės ir 6 taškai. Šarūnas Marčiulionis meta baudas. Taškus jau pelnė Šarūnas, na, pačių geriausių žodžių čia Europos čempionate nusipelna ir Šarūnas, ir Sabonis, ir Karnišovas, ir visi mūsų vyrai norų laimėti, norų iškovoti pergalę. Tai tikri kovotojai, ir kaip sakė Aleksandras Gomelskis, sakysiu rusiškai, velykį liūdį, tai dideli žmonės, na, ir tikrai puiku, kad mes tokius žmonės turime Lietuvoje. Paulius Štombergas. Sėkmingai žaidžia gynyboje, lietuviams atitenka kamuolys, Bodiroga prasižengia 5-ąjį kartą. Na štai, žiūrėkite dar kartą, žiūrėkite, kaip Bodiroga petimis stumia Paulius Štomberga. Na vėl Lietuva aiti visoje salėje, lieka 59 sekundės. Na pirmin, drąsiau. Marčiulionis iššoka kamuolys iš krepšio, kas gėkovos kamuolį, ginčas. 48 sekundės. Ir minutės pertraukėlės prašo Jugoslavijos rinktinės treneris Dušanas Ivkovičius. Gerų žodžių nusipelno mūsų vyrai, kuriuo štai nematėte Arvidas Sabonis kiekvieną papliaukštį palydį aikštelę, kurie tęsia žaidimą. Taigi ginčas ir 48 sekundės, 92-88. Na, matau, visi komentatoriai esantys šalia sugniaužė kumščius, kai įmeta Lietuvos rinktinė. Na, ką darysi? Darysi, kad sportas yra toks dalykas. Vieną kartą laimė kiti, kitą kartą laimė kiti ir šiandien mes kol kas pralaimime. 39 sekundės lieka žaisti 4 taškais, pirmauja Jugoslavai ir Valdemaras Komičius prasižengia 3-ąjį kartą. Džordžievičius meta baudas. Na, Džordžievičius šiandien tikrai parodė sportinį charakterį. 41 taškas, na, jokių komentarų nereikia. Tikrai puikus rezultatas, Einikis atkovoja kamuolį, reikia greičiau, nebėra laiko per daug žaisti ir prasižengia Sašo Bradovičius.
čia matote Marčiulionį susiėmęs už kelio. 33 sekundės su pusė dar lieka žaisti ir Šarūnas Marčiulionis meta baudas. Ne, Šarūnas jau pelnė 30 taškų šios dienos rungtynėse. 31 Šarūno taškas. Štai mūsų vyrai, štai visi mūsų vyrai jūsų ekranuose, atsarginių žaidėjų solelis. Kurtinaitis ir Sabonis nieko aikštėje jau nebegali padėti, lieka 3 taškai. Atidžiau, atidžiau gintis ir Komičius prasižengia. Danilovičius eis mesti baudų ir tai yra ketvirtoji Komičiaus pražanga šios dienos rungtynėse. Sąskaitoje ir 4 taškais pirmauja jugoslavai. Priekia jugoslavai, 95-90-30 sekundžių lieka žaisti. Šarūnas Marčiulionis su kamoliu, na reikia mesti iš 3 taškų zonos. Greičiau Einikis. Na netaiklus, tritaškis, tiek nedaug trūko, Marčiulionis paima kamolį. Komičius, na greičiau atakuoti, greičiau Štombergas. Nes tai klausauliau Štombergo metimas. Na ir štai matote, kas toliau klausosi. Dar pražanga kelia į viršų rankas Džordževičius. Komičius prasidengė 5-ąjį kartą. 11 sekundžių lieka žaisti, 5 taškais pirmauja jugoslavai, 95-90. Paspalis meta baudas. Sekundės lieka žaisti. Marčiulionis su kamoliu. Lukminai atiduotas kamolis. Netaiklus Lukmino metimas. Paspalis atkovoja kamolį. Džordževičius. Ai, Nalikis. Taigi pergalė Europos čempionate iškovoja Jugoslavijos rinktinė. 96-90 jie nugali Lietuvos rinktinę, mūsų rinktinę. Na, pačių geriausių žodžių šiandien nusipelnė kaip ir visą čempionatą mūsų krepšininkai. Antroji vieta, tai išties fantastiškas, puikus rezultatas. Žinoma, šiandien norėjosi pergalės ir ji buvo taip netoli. Tačiau, ką darysi, šiandien triumfuoja jugoslavai. Na, aš kviečiu jūs visus parodyti, kaip vertinate mūsų vyrų žaidimą čia Europos čempionate. Ateiti rytoj 13 valandą 30 minučių į Žalgirio stadioną pasitikti su grįžtančiu mūsų krepšininku.